aš auginau į darbą išeidavau, į darbą išeidavau. Pareinu, vyras girtuoklis, fidofilas, mergaitė jūs... išprivartauta, vos gimusi. Bet koks jos vaikščiojimas buvo privartaujančiai, va tu vat, eidau tu. O tą naktį, kai grįžau iš darbo, radau tuokį. Tuokį ir komos būsenoj. Visi žiūrų langai uždaryti, duris uždarytas, nieks negalėjo įeiti, brolis te buvo toks, da nedidelis, 5 metukų. Juk pasiūtas pimpaus toks, juk mergaitė, tai juk neišprivartaus tokie. Tai kaip jūs gyvenat su tokiu vyru? Kaip, o kaip gyvenat jūs su tokiais? Nu, mano netoksai. Iš kur jau žinai, kai pagyvensi 20 metų, kai aš jį sužinuosi, kad pedofilas? Iš kur žinai? Iš kur žinai? Jūs to žodžio net nežinot, kad toks yra. Aš jai pasakiau, sakau, tu labai ten nelysk, nes tėvas, sakau, tave privartau, jį nuvažiavo, paklausė, tėvai, tu mane pisai, nu šviesiai tiesiai lietuviškai, ne taip kaip jūs, kad, nu nesupranta. Kaip man pasakė, tvirkinama, štai iš kaimo pareis, nežinau, nikas tas žodis reiškia, tvirkinimas. Į tokį didelį datų reikia apgruziną. Ką didelį? Nu, bybį. Kito vėl. Siaubas, o jūs iš tikrųjų... Nu, esi tokį jau piemenį. Aš ne piemenį, iš tikrųjų. Na, suprantam.